Jei tu nors kartą važiavai prie jūros, buvai keleivis arba vairavai, matei be galo daug gražios natūros ir rodiklės su užrašu Gargždai. Pasakai ir tau burnoj sugirgžda, tarsi laižytų žvyrą su ledais. Štai taip iš žvyro graužo ir iš žvirgždo šio miesto vardas radosi kadais. Gargždai kryžiuočiams buvo tikras grobis senais blogais viduramžių laikais. Neveltui du kartus čia rastas lobis, pasiskaitai ir šiaušiasi plaukai. Juk aplink laukai nekasinėti, kas bus jei trečia lobį kas iškas. Bet gal Gargždams nereikia pavydėti, nes antrą lobį pavogė kažkas. Mes apie lobius galime kalbėti, tačiau tikrasis auksas tai ne tai. O futbolistai mokantys laimėti, kaip keturi gargždiškiai žutautai. Žaidė jie už Lietuvą ir bangą, ir treniruotis Gargžduose smagu. Nes stadionas turi tokią dangą, kad Vilniui baisiai, baisiai pavydu. Jei tu klausais Alvydo Jokubaičio, jis iš Gargždų žinoti verta tau. Gražulis rinktas čia Seiman be skaičiaus, kažkokį slaptą ryšį čia matau. Pirmas tau, kai pro Gargždus važiuoju, kad man suprast šį miestą per sunku. Bet šiaip Gargždai turbūt labiau didžiuojas Narbekovais, Linkyte ir Vilku.